11 metų advokatu dirbantis Mindaugas Paukštė sako, kad šiuo metu dauguma jo kolegų išgyvena kaip niekad sunku laikotarpį. Už nepasiturintiems klientams teikiamą nemokamą teisinę paslaugą valstybė jau keletą mėnesių vėluoja advokatams išmokėti atlyginimus. Šiemet valstybės skola advokatams jau viršė 300 tūkstančių eurų. Iki to daina yra prieita, kad kai kurie advokatai sakė, mes jau kredito limitus pasiėmė kortelę su kredito limitu, naudojam kredito limitą ir paskui, kai gaunam pinigus, susimokam. Na, tai nėra normali situacija, jeigu darbo rinkoje valstybė, jeigu pradėtų savo valstybės tarnautojam nemokėti tai pinigų, tai turbūt kiltų didelės problemos. Dėl vėluojančių atlyginimų Paukštė, kaip ir kiti jo kolegos, svarsto atsisakyti imtis valstybės garantuojamos teisinės pagalbos. Turiu pripažinti savo pavyzdys, aš atsisakiau civilinių bylų, nes jos atima laiką ir už jas lauk turi apmokėjimą. Tai iš principo mano pavyzdys toks, kad aš jau mažinu tą krūvį, galbūt kažkada tai ir teks atsisakyti to darbo. Lygiai taip pat kiti kolegos yra išeinančių, nutraukiančių sutartis. Advokatų tarybos teigimu dauguma advokatų net nenutuokia, kada už atliktą darbą gaus pinigus. Situacija tokia, jeigu statistiškai žiūrėti, tai 2017 ir 2018 metais, lyginant su šiais metais skirtais asignavimais, tai valstybė numačiusi beveik 1 milijonų eurų mažiau finansuoti, išleisti lėšų, tačiau situacijų atveju, kada valstybė prisėmė pareigą skirti valstybės garantuojamą advokatą, padidėjo žymiai daugiau. Pasipiktinę advokatą jau kreipėsi į Finansų ir Teisingumo ministerijas. Pastaroji teisinasi, kad valstybės skirtų pinigų neužteko dėl šiemet nagrinėtos itin didelės apimties sausio 13-osios bylos. Advokatų darbas vien šioje byloje valstybei kainavo daugiau nei 500 000 eurų. Lietuva dar tokios bylos svarbios, didelės apimties ir tokio dumo kaip sausio 13-osios bylos niekad neturėjo. Tai iš tiesų galima pastebėti, kad bylą atstovavo vien tik tai šioje procese virš 200 advokatų. Tai iš tiesų iš anksto numatyti, kiek tai išlaidų sudarys ir kiek kokios apimties bus, tai tikrai buvo negalima iš anksto numatyti. Teisingumo viceministro teigimu nemažai advokatų linkia gudrauti ir prisirašo kur kas daugiau valandų, nei dirbo iš tikrųjų. Už vieną darbo valandą valstybė advokatui moka 13 eurų. Advokatai prisirašydavo, kaip pavyzdį galiu pasakyti, skirybų bylose, taikymo procese, vietoj to, kad normalus advokatas skiriama 10 valandų, tie valstybės garantuojami teisinės pagalbos advokatai prisirašydavo po 80 valandų. Tai vėlgi klausimas, ką 80 valandų gali tas advokatas, kuris yra valstybės garantuojamas, ką gali taikyti skirybų bylose. Tai vėlgi mes sėsim su advokatūra pačia, su Germu Vėgelė ir kalbėsimės, kad taip reikia pažaboti tą išaugusį apetitą. Tos valandų skaičius, kuris šiandien yra numatytas, jis kelia bejonių, tai reikia susitvarkyti apskritai kalbant apie įkainius ir valandas už tas paslaugas, o skolas reikia gražinti, mes turėsim tą padaryti. Teisingumo ministerija advokatams svarsto nustatyti konkretų laiko limitą, per kurį turi būti išnagrinėta atitinkama byla. Skolas advokatams valstybė žada gražinti kitą metą. Reporterė Sandra Kindiuk, Vilnius.